Šiandien žiniuose matysite. Šiauliuose dislokuotos NATO pajėgos nutupdė 3 Baltijos šalių oro erdvę pažeidusius lėktuvus. Pradedamas dažyti vienas aukščiausių šalyje Bubių radio ir televizijos bokštas. Pakruojo rajone per autovežio ir automobilio avariją sužalotos 2 moterys. Labas vakaras, eteryje žinios. NATO oro policijos misiją atliekantiems Prancūzijos pilotams teko gaudyti Baltijos šalių erdvės pažeidėjus. Iš Šiaulių pakilęs naikintuvas Latvijoje nutupdė net 3 lengvuosius lėktuvus. Vakar po pietų Karmėlavoje įsikūręs 3 Baltijos valstybių bendras valdymo ir pranešimų centras užfiksavo Lietuvos Respublikos oro erdvės pažeidimą. Krašto apsaugos ministerijos duomenimis į Lietuvos oro erdvę 3 neatpažinti lėktuvai skrido per Lenkijos teritoriją. Po to, kai nepavyko su orlaiviais užmėgsti radio ryšio, į dangų iš Zoknių aviacijos bazės pakilo NATO misija Šiauliuose, atliekančių Prancūzijos oro pajėgų naikintuvas Mirage 2000. Iki Latvijoje esančio Adažio aerodromo palydėti ir jame nutupdyti įsibrovėliai buvo sulaikyti ir apklausti Latvijos Respublikos pareigūnų. Paaiškėjo, kad Rumunijoje registruotais lėktuvais skrido civiliai Vokietijos piliečiai, kurie nebuvo iš anksto suderinę skrydžio plano ir neba neturėjo leidimo kirsti oro erdvę. Lengvieji lėktuvai skrido žemame aukštyje, kur radarams sudėtinga aptikti orlaivius. Šiaulių televizijos žurnalistų prašomi Prancūzijos kontingento atstovai buvo pasiruošę plačiau pakomentuoti incidentą Baltijos šalių oro erdvėje, tačiau jų vadovybė Paryžiuje iki pat vakaro nedavė leidimo filmuotis. Šiuo metu Šiaulių aviacijos bazėje būdi 4 NATO oro policijos misijoje dalyvaujantis Prancūzijos karinių oro pajėgų naikintuvai Mirage 2000. Vitalis Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiomis dienomis pradedamas dažyti Bubių radio ir televizijos bokštas. Specialų pasiruošimą turintis aukštalipiai šiuo metu dirba 150 metro aukštyje. O kad jų sveikatai negrėstų pavojinga spinduliuotės dozė, dažymo metu nutraukiama televizijos kanalų transliacija. Beveik 250 metrų aukštyje dirbantį žmogų sunku pamatyti, nesinaudojant žiūronais ar televizijos kameros optiką. Tai aukštalipiai dažytojai, šiuo metu pradedantys dažyti vieną aukščiausių objektų Lietuvoje – Šiaulių radio ir televizijos stoties stiebą. Be abejo, pirmiausiai meistrams tenka grandyti senus dažus. Šį darbą leidžiama dirbti tik ankstyvo ryto valandomis. Valymo darbams galima ir drėgmės būti ar kažką ir derinom, kad jie darbavosi nuo 3:30 ryto iki 6, nes tuo metu buvo, turėjom derinti ir su užsakovais mūsų visais, kurie transliuoja savo programas, kad galėtume išjungti. Ir būtent tokiu metu ten buvo išjungiama siustuvai ryto metu, kada yra mažiausias žiūrovų skaičius. Metalinių paviršių gruntavimą ir dažymą privaloma atlikti tik dienos metu, mat šį darbą dirbti galima tik esant minimaliam oro drėgnumui. Todėl, kai dažomos vietos prie televizijos siųstuvų, netransliuojama dalis televizijos programų, silpninamas radio stočių signalas. Visi darbai yra sudėtingi ir dažymas, nes tai yra spinduliuotis ir reikia suderinti siųstuvų išjungimus, kad žmonėms būtų saugu dirbti. Spinduliuoti yra didelė, nes siųstuvų galios yra kilovatais ir laukai yra gan stiprus ten. 4 žmonių komanda per 2 savaites nušveitė senus dažus nuo daugiau nei trečdalio stiebo, o dažais ar gruntu per darbo dieną spėjama padengti apie 20 metrų bokšto. Statinio šeimininkai sako, kad nors samdyta įmonė kvalifikuota ir turinti reikalingas licencijas, tačiau jų darbas išties nelengvas. Negana to, kad į didžiulį aukštį reikia užlipti paprastomis kopečiomis, kartu tenka gabentis dažymo priemonės, pačius dažus, šiek tiek maisto ir vandens. Nulipti papietauti užtruktų labai jau ilgai. Pačioje viršūnėje užlipimas priklausomai nuo žmogaus faktiškai nuo 50 minučių iki valandos laiko, kad iš užlipus ir galėtų iškart dirbti. Galima gal ir greičiau, bet faktiškai užlipus visien turėsi atsisėsti, pailsėti, nes tai yra aukštis. Dėl stiebo dažymo darbų nutraukti televizijos transliacijas planuojama ir kitą savaitę. Kaip ir dabar, konkreti diena bus renkama pagal palankiausią orų prognozę. Visiškai užbaigti bokšto dažymą tikimasi rugsėjo viduryje. Tiesa, dirbant arčiau žemės, transliacija dažytojams jau nebetrukdys. 1984 metais pradėtas statyti Bubių bokštas, paskutinį kartą dažytas prieš 10 metų. Dabar vykdomi darbai kainuos apie 250 000 litų. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios.
Sveikatos specialistai sako, kad pastaruosius metus šiauliečių sergamumas daugeliu užkrečiamųjų lygų kiek mažėjo. Nemažėja tik užsikrėtusiųjų erkių platinamomis lygomis. Medikai pažymi, kad mūsų mieste vaikų sergamumas gerokai aukštesnis nei suaugusiųjų. Daugiausiai mažųjų kamuoja regos sutrikimai. Medikai pastebi, kad pastaraisiais metais Šiauliuose mažėjo bendras sergamumas lytiškai plintančiomis bei užkrečiamomis ligomis. 2010-aisiais įregistruoti daugiau kaip 28 tūkstančiai Šiaulių miesto gyventojų užsikrėtusių ūmiomis užkrečiamomis ligomis. Tai sudaro daugiau kaip penktadalį visų Šiaulių miesto gyventojų. Beveik 95% šių susirgimų sudarė gripas ir ūminės viršutinių kvėpavimo takų ligos. Tai net 24% mažiau susirgimų nei ankstesniais metais. Šiauliuose mažėja ir visame pasaulyje labiausiai plintančios ligos tuberkuliozės atvejų. Praėjusiais metais mūsų mieste užregistruota 20 naujų tuberkuliozės atvejų, tai yra 12 atvejų mažiau nei 2009-aisiais. Nemažėja tik sergamumas erkių platinamomis ligomis. Jis išlieka gana aukštas. 2010 metais Šiauliuose užregistruoti 28 erkinio encefalito ir 75 laimo ligos atvejai. Erkių platinamomis ligomis sirgo 6 vaikai iki 17 metų amžiaus. Nuo šių metų pradžios Šiaulių mieste jau užfiksuota 10 laimo ligos ir 2 erkinio encefalito atvejai. Tai yra beveik tiek pat, kiek ir pernai tuo pačiu laikotarpiu. Medikų duomenimis praėjusiais metais Šiauliuose, kaip ir visoje šalyje, vaikų sergamumas yra gerokai aukštesnis nei suaugusiųjų. Dažniausiai vaikams registruoti regos sutrikimai. Jie buvo nustatyti daugiau kaip 22% pas gydytojus apsilankiusių vaikų. Viktorija Grušaitė, Šiaulių televizijos žinios. Tarp mūsų šalį visame pasaulyje garsinančių jaunų žmonių, ko gero, netrukus skambės ir vieno pakruojiškio vardas. Gitaros virtuozas Andrius Masiulionis vasarai grįžo į gimtąją šalį, kad čia surengtų kelis koncertus. Po to jis vėl vyks į Ispaniją tęsti mokslų vienoje garsiausių pasaulio flamenko meno mokyklų. Jauni žmonės iš Lietuvos į užsienį ne visada išvyksta tik ieškoti geriau apmokamo darbo. Yra ir tokių, kurie svečioje šalyje semėsi čia negaunamų žinių bei tobulina sugebėjimus. Tai įrodė pakruojiškis Andrius Masiulionis. Jis neseniai grįžo iš Ispanijos, kur Andalūzijos sostinėje Sevilijoje visus metus mokėsi vienoje garsiausių pasaulyje flamenko mokyklų. Jaunas, tačiau mūsų šalyje jau gerai žinomas kaip unikalaus meistriškumo atlikėjas, pasakoja gitaristas. Gitaros iš rankų nepaleidžiantis jau nuo 12 metų. Virtuoziškai šį instrumentą valdantis vaikinas ne kartą tapo įvairių respublikinių ir tarptautinių konkursų bei festivalių laureatu vieno televizijos projekto, kuriame varžosi jaunieji talentai nugalėtojų. Tačiau, kaip pats sako, jam nuolat norisi tobulėti. Jį žavinčio jausmingo, ypatingai emocionalaus ir labai sudėtingo, turtingos ritmikos flamenko stiliaus Lietuvoje niekas nemoko. Taigi teko profesionalių pedagogų ieškoti užsienyje. Mano mokytojai ten tai žymiausi flamenko meno artistai Ispanijoje, pasaulyje. Ne. La mokykla šiaip jinai kaip viena geriausių Ispanijoje, taip pat pasaulyje, nes Ispanija jinai tas pats židinys tos muzikos. Andrius Masiulionis pasakoja, kad mokykla, kurioje jis mokosi, nėra aukštoji. Ja baigęs, jis neįgis jokio išsilavinimą liudijančio diplomo. Tačiau gitaristo tikinimu čia įgyjama patirtis, profesionalumo lygis, kaip muzikui, yra neįkainojami. Juolab, kad dirbti čia tenka nemažiau, o galbūt net ir gerokai daugiau nei daugelyje aukštųjų mokyklų. O pamokos gan intensyvios, sakyčiau, nes taip pat 5 kartus per savaitę, 5 dienas, po 5 valandas, tai ir taip intensyviai ten dirbam. Šiol šioje flamenko meno mokykloje Sevilijoje mokėsi tik gal vienas ar du lietuviai. Pakruojiškis sako, kad ten patenka tikrai ne visi norintys. Andrius Masiulionis ten mokytis planuoja dar apie metus ir ko gera dar kuriam laikui liks groti Ispanijos publikai. Tačiau iki rudens, kuomet vėl išvyks tęsti mokslų, gitaros virtuozas Lietuvoje surengs kelis koncertus. Vienas jų rudeniop planuojamas ir Šiauliuose. Viktorija Grušaitė, Gediminas Beržinis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios.
Ant Dubysos kranto stovyklauja vaikai iš Radviliškio sunkiai besiverčiančių šeimų. Su vaikais kartu laiką leidžia ir jaunieji šauliai, kurie stovyklą pavertė karine. Pusė šimto vaikų iš Radviliškio nuo penktadienio stovyklauja ant Dubysos kranto įrengtoje stovyklavietėje Bulovėnų kaime Kelmės rajone. Vaikų amžius įvairus nuo 11 iki 18 metų. Stovyklautojų vadovai – jaunieji šauliai, kurių stovykloje yra 20. Radviliškio rajono savivaldybės vadovai džiaugiasi, kad vaikai turi galimybę pažinti sukarintos stovyklos modelį. Nuotaika puiki, jaunimas mūsų ką tik stovyklos atidarime susipažino, ką jie veiksta 7 dienas. Tai tikslas dviejopas – praleisti kultūringai laiką gamtoje, antra – susipažinti ir su kariška disciplina, kariška tvarka. Tai, ką jau mes šiandieną iki pietų ir spėjome padaryti, spėjome išmokti žygiuoti, išmokome reikiuotis, nuotaika tikrai yra pakili. Vaikai gyvena palapinėse, patys ruošia savo valgį. Stovyklautojai šioje stovykloje ugdo socialinius įgūdžius, mokosi dirbti komandoje, jiems organizuojami sportiniai kariniai žaidimai. Jie yra supažindinami su Šaulių sąjungos veikla, o jaunieji šauliai stovyklautojus moko, kaip reikia rikiuotis, orientuotis miške ar pažinti žemėlapius. Pasak Šaulių sąjungos atstovų, nors šioje stovykloje mažiau kūrybinių užduočių ir daugiau karinių, vaikai vis tiek čia jaučiasi puikiai. Stovyklautojai, ką labiausiai, tai turbūt maudynės, kaip matėm prieš tai. O šiaip jiems viskas įdomu, atvažiuoja vaikai visai nežinodami, kas yra Šaulių sąjunga, kas yra sukarinta sportinė stovykla. O išvažiuodami, aišku, tokia perkeltinė prasme, ašaros byra, kad reikia išvažiuoti, nebegali pasilikti, ilgiau pabūti, baigėsi stovykla. Tai vat. Viskas jiems įdomu, ir šaudimas, ir orientacinis pasivaikščiojimai po miškus, ir budėjimai naktiniai, ir žygiai naktiniai. Tai kad viskas, aš negaliu išskirti, kas neįdomu. Vaikai stovyklaus iki ketvirtadienio. Šią stovyklą organizavo šeimos labdaros ir paramos fondas vaikams, kurie yra iš sunkiai besiverčiančių šeimų. Visos stovyklos išlaidos padengtos remėjų lėšomis. Kristina Jokšaitė, Jonas Kupeika, Šiaulių televizijos žinios. Ačiū už dėmesį žinioms, toliau laidoje Kriminalai, sportas ir orai. Gražaus vakaro. Šiaulių energija informuoja, kad šilumos tinklų planinių remontų metu laikinai nebus tiekiama šilumos energija šiems pastatams. Liepos 14 dieną nuo 8 iki 17 valandos. Grinkevičiaus ir Krymo gatvėse. Pakruojo rajone tiesiame kelyje automobilvežis įsirėžė į priekį važiavusį automobilį, sužalotos 2 moterys. Dėl galvos traumų jos gydomas ligoninėje. Netmetama, kad nelaimė kelyje Šiauliai Pasvalys įvyko 39 metų sunkvežimio vairuotojų snūdus. Vyras teigia per vėlai pastebėjęs Volkswagen Jetta ir nespėjo sustabdyti. Nors mašinos važiavo nedideliu greičiu, lengvasis automobilis smarkiai suniokotas. 41 metų vairuotojai ir 72 metų keleivė iš mašinos iškėlė ugnigesiai gelbėtojai. Beveik tuo pačiu metu Pakruojo rajone ties Tarvydų kaimų sankryžoje susidūrė traktorius ir automobilis Nissan Sunny. Nissano vairuotojai sukrėstos smegenys ir sužalotas kaklas, jis išvežtas į ligoninę. Pirminiais duomenimis avarijos kaltininkas 46 metų traktorininkas. Jis nepraleido pagrindiniu keliu važiavusio lengvojo automobilio. Pirminiais duomenimis abu vairuotojai buvo blaivūs. Mokesčių inspekcijos pareigūnai išaiškino asmenį, kuris galimai neteisėtai praturtėjo 500 000 litų. Vyras į pareigūno akiratį pateko dėl 10 nekilnojamo turto objektų, kuriuos įsigijo per 3 metus ir savo bendrovei paskolinto 250 000 litų. Šio turto teisėtumo šiaulietis negalėjo pagrįsti. Panalizavus įmonės duomenis, nustatyta, kad įmonė neturėjo apmokestinamojo pelno. Tai reiškia, kad įmonė neapskaitė, įtariam, kad įmonė neapskaitė visų pajamų ir trūkstant apyvartinių lėšų, savininkas įmonės parodė, kad jis įnešė į įmonę pinigus, kuriuos galimai
iš savo įmonės neapskaitytų pinigų pasiėmė savo. Šiemet toks atvejis Šiaulių apskrityje ne vienintelis. Teisėsaugos institucijoms mokesčių inspektoriai perdavė 15 panašių bylų. 5 iš jų tyrė Šiaulių apskrities pareigūnai. Tai žmonės, kurie įsigyja turtą, bet neturi, negali pagrįsti pajamų šaltinių. Negali turto pagrįsti savo pajamų šaltiniais. Tai yra grindžia skolintomis lėšomis arba dar parodo, kad įmonė nešė savo pinigus yra, nors faktiškai tų pinigų jau jis ir taip neturi, neužtenka jam pragyvenimui ar to turto įsigijimui. Iš viso valstybinė mokesčių inspekcija teisėsaugos institucijoms šiemet perdavė 172 medžiagas dėl galimai nusikalstamos veiklos. Šiauliuose Rusnės gatvėje naktį degė individualus namas. Kad iš namo palėpės veržėsi dūmai, po vidurnakčio pastebėjo kaimynai. Belsdami į langus ir duris jie pažadino savininkus. Į nelaimės vietą iškviesti ugniagesiai gelbėtojai. Atvykus ugniagesiams pastogėje matėsi atvira liepsna, per gaisrą mansardoje išdegė remontuojama patalpa, aprūko sienos ir lubos, sudegė viduje buvę namų apyvokos daiktai. Palėpėje aprūko ir apdegė medinės konstrukcijos, vandenio sulietos pirmojo aukšto patalpos. Šeimininkai patirtus nuostolius tikslina. Pirminiais duomenimis gaisras įsiplėskė dėl netvarkingos elektros instaliacijos. Olandijoje baigėsi šių metų Europos mažųjų dviračių kroso pirmenybės, kuriuose moterų elito grupėje tarp 5 geriausių dviratininkių pateko 28 metų šiaulietė Vilma Rimšaitė. Olandijoje dviratininkės rungėsi 2 etapuose. Pirmajame važiavime Rimšaitė pasirodymą baigė pusfinalyje ir uždirbo 14 taškų. Antrajame šiaulietė pateko į finalą ir už 7 vietą pelnė 18 taškų. Susumavus 12 etapų rezultatus paaiškėjo, kad Rimšaitė surinko 165 taškus ir tarp 45 dalyvių liko ketvirta. Nuo trečiosios vietos jie atsiliko vos keliais taškais. Varžybose Olandijoje rungėsi ir daugiau Šiaulių dviratininkų. Sėkmingiausiai pasirodė 13-metis Gabrielius Pabijanskas. Jis savo amžiaus grupėje tarp 68 sportininkų finišavo antras, nusileidęs tik prancūzui Žiuvė Tomui. Pabijanskas jau 7 metus patenka į finalą. 4 kartus jis tapo savo amžiaus grupės čempionu. Kiti Šiaulių sportininkai Gvidas ir Gustas Susevičiai, Mantas Jablonskis, Arminas Kazlauskis ir Skirmantė Puzinaitė apdovanojimų nepelnė. Šį savaitgalį šiauliečiai vyks į varžybas Latvijoje, o Liepos pabaigoje dalyvaus pasaulio BMX čempionate Danijoje. Sugedo sunkvežimis, puspriekabė ar šaldymo įranga. Detalių remontui rasite firmoje Manukas. Pasirinkimas platus, o dėl kainos galima derėtis. Čia stambiausia Šiaurės Lietuvoje naudoto atsarginių dalių parduotuvė visų modelių sunkvežimiams. Kreipkitės, tikrai rasime reikiamą detalę. Jei ne, atvešime specialiai jums. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas. Svarbiausia žinoti, kur ieškoti. Prognozuojamas nepastovus debesuotumas. Gali trumpai palyti. Naktį temperatūra bus iki 16 laipsnių šilumos. Diena bus apsiniaukę, lis. Po pietų prognozuojamas smarkesnis lietus su perkūnija. Oras dieną. Kai baigs